nėra. Čia tiesiog korektūros klaida. Dėkui už pastabą ir taiklų pastebėjimą. Ponas Kaminskis, klausimas. Aš, kaip visada tokiuose dalykuose, siūlyčiau neskubėti. Tą patį dariau 2009 metais, siūliau neskubėti. Na, tada mane įtikinėjo, kad superstruktūra ant to pasibaigs, galima eilę metų dirbti. Keista. Socialdemokratų frakcija praktiškai nepasikeitė. 9 metais balsavo už. Struktūra buvo gera. Gerbiamas merė, dalis jūsų frakcijos irgi buvo praeitos kadencijos tarybos nariais, buvo valdančiojoje koalicijoje ir balsavo už aną struktūrą. Tai kodėl mes tą superstruktūrą dabar turime žūtbūt keisti? Gerbiamas Kaminskis, dėkui už klausimą. Atsakysiu, kad kaip jau minėjau, nėra amžinų struktūrų. Jos kinta pagal poreikį ir pagal įgyvendinamą arba prioritetus, sakykime. Koalicijos 4 plus prioritetai yra ir programa išdėstyta. Norint ją įgyvendinti, reikalingi organizaciniai struktūros pakeitimai. Todėl atsiranda sustiprintas ekonomikos, kaip minėjo, ir finansų departamentas, aplinkos energetikos departamentas, e-miesto departamentas ir panašiai. Taigi planai, tikslai reikalauja ir struktūros pakeitimų. Todėl natūralu, kad jinai kinta. O skubėti mes tikrai neskubėsim, nes šiandien tik tai pateikimas, matyt, svarstys visi komitetai ir grįšime tik tada, kada turėsime tikrai geriausią struktūrą, kuri bent jau artimiausius 4 metus padėtų įgyventi įsikeltus mūsų tikslus. Ponas Rudžionis, prašau. Ačiū, merė. Iš pirmo žvilgsnio, ir net ne iš pirmo žvilgsnio, įsigilinus dar labiau aiškiai, matosi, kad iš esmės tai yra antidemokratinis toks žingsnis. Juk kontrolieriaus tarnyba tai negali būti suponuojama su pareigybė mero ar ten vicemero, dar kieno nors. Tai yra prerogatyva tik tarybos. Ir išorės kontrolieriaus tarnybos susiaurinimas, darbų sumažinimas leidžia daryti išvadą, kad atsiranda kažkokie interesai, klausimą, galima, galima būtų įtakoti, kodėl taip daroma. Čia klausimas. Klausimas, kodėl taip daroma, ignoruojant tarybą ir ignoruojant kontrolės komitetą tarybos. Dėkui, ponai Rudžioniai, už klausimą. Taigi atsakyčiau, be abejo, kad tai yra tik tarybos teisė ir taryba tik tai gali priimti sprendimą. Ir be abejonės, kaip minėjau, kad į komiteto siūlymus bus susiklausyta. Tikslas nėra silpninti, o padaryti efektyvesnę savivaldybės kontrolės ir audito tarnybą. O atitinkamai šalia, kaip esame ir minėję, mes turime stiprinti ir vidaus audito skyrių, kad kuo būtų mažiau ką tikrinti savivaldybės kontrolieriaus ir audito tarnybai, nes jeigu čia daromos klaidos jos nepastebimos, tai natūralu kažkas turi išorėje jas vertinti iš naujo. Ir kaip minėjau, mes turėjom gerą susitikimą su valstybės kontrolė, tai daugelis tyrimų sutampa. Ir šiuo atveju perspektyvoje galbūt iš viso neliks savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos, nes tą darbą atliks valstybės kontrolė. Dabar svarstomi tokie siūlymai Seime. Mano manimu, tai nėra blogai, bet kuriuo atveju pabrėšiu, kokie bus siūlymai, kokie bus argumentai taip pat ir iš kontrolės ir audito tarnybos, tada ir apsispręsim, ar bus 15 etatų, ar 18, ar 17. Ne vien tik etatose esmė būtent kas dirba, žmonių kompetencija ir be abejo profesionalumas to darbo, kurį jie daro. Ir paskutinis klausimas, ponas Alekna, prašau. Gerbiamas merė, aš tikrai sutinku, kad nėra amžinos struktūros ir kad laikui bėgant reikia daryti pakeitimus, tačiau šiandien dienos posėdėje mes matėm tokią gausą daromų klaidų ir tai visiškai suprantama ir natūralu, nes ką tik tai pradėjot dirbti tuos darbus. Dėl to aš klausiu, ar nebūtų galima iš tikro atidėti šio klausimo pateikimą, nes akivaizdu, kad dar pakankamai neįsigilinot į esamą situaciją ir aš manau, kad darant struktūrą padaryti tokias esminės klaidas būtų labai toks brangus malonumas. Aš tik atsakysiu, gerbiamas Alekna, kad klaidų mes nepastebim. Mes pastebėm tik tai vienintelę klaidą, kurią paminėjo ir pastebėjo gerai vyriausybės atstovas dėl funkcinio ryšio tarp tarybos ir savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos. Jinai yra ištausyta. O norint tobulinti dokumentą, tam ir turi būti pradėta svarstymo procedūra. Ir pateikite siūlymus, aktyviai dalyvaukite ir iš tikrųjų bus galima pasiekti tą tobuliausią
sprendimą, kurio matyt mes visi ir siektume. Taigi, kolegos, ačiū už klausimus, dėkoju už pristatymą. Kaip minėjau, pabrėšiu, mes svarstysime šitą sprendimą ir tik po svarstymų mes grįšime atgal į tarybą. Kiekvieni siūlymai, pastabos, kurie ateis, bus vertinamos ir jeigu jos bus objektyvios, jas bus atsižvelgta. Taigi, kviečiu balsuoti, kas už tai, ar bendrų sutarimų galim pritarti? Balsuojam. Visi balsavome. Balsavimas baigtas. Už 24, prieš 10, 30, dalyvavo 304. Pateikimas įvykęs, kurie komitetai norėtų svarstyti. Visi komitetai svarsto, taip? Gerai, dėkui. Taip, dešimtasis, dėl Vilniaus miesto savivaldybės skolinimosi taisyklių tvirtinimo pakeitimo yra pritaręs ekonomikos komitetas. Kolegos, formalus pakeitimas, frakcijų seniūnai buvo pritarę net ir skubos tvarkai, ar reikalingas pristatymas? Galim pritarti bendrų sutarimų skubai. Ačiū pačiam sprendimui. Dėkoju. Sprendimas priimtas. Ačiū. Vienuoliktasis, dėl Vilniaus Kregždutės pradinės mokyklos reorganizavimo. Svarstymo procedūra yra pritarę visi komitetai, kurie buvo skirta svarstyti. Užsirašysiu kalbėti nėra. Prašome pristatyti, ar buvo pasiūlymai ir jos atsižvelgta. Pristatant komitetuose pasiūlymų dėl Kregždutės pradinės mokyklos reorganizavimo prijungiant prie Simono Panarskio vidurinės mokyklos, nebuvo, aš manau, kad tai logiškas sprendimas, nes mokykla tikrai nykstanti, keli vaikai, viena mokytoja, vienas direktorius, tai mokytojai darbą jau radome, Balsių mokykloje pradinių klasių mokytoja bus įdarbinta, o direktorė išeina garbingo poilsio, kadangi yra labai garbingo amžiaus. Dėkoju pranešėjui. Kolegos, galim pritarti bendrų sutarimu? Ačiū, sprendimas priimtas. Dvyliktasis, dėl Panerių vidurinės mokyklos reorganizavimo. Taip pat svarstymas. Pritarė tautinių bendrijų ir ekonomikos finansų komitetai. Prašau, pans Petroni, trumpai. Sujungus Panerių pagrindinę su Trakų Vokės vidurinė mokykla, akivaizdžiai bus pagerintos mokiniams ugdymosi sąlygos, kadangi atsiranda visiškai naujos mokinio krepšelio sudaromos galimybės. Vaikams bus Panerių pagrindinės mokyklos sudarytos platesnės galimybės popamokinėje veikloje, o taip pat papildomos pedagoginių darbuotojų paslaugos. Tai yra socialinės paslaugos, tai yra logopedinės paslaugos ir panašios į jas. Mokykla Panerių pagrindinė kaip tokia išlieka. Visiems vaikams bus paliktos galimybės Panerių mokytis toje pačioje mokykloje. Užsirašysiu kalbėti nėra. Kolegos, galim pritarti bendrų sutarimu? Balsuojam? Ar galim pritarti bendrų sutarimu? Ačiū, sprendimas priimtas. Tryliktasis, dėl Vilniaus Liudvinavo pagrindinės mokyklos reorganizavimo. Svarstymas taip pat pritarė tautinių bendrijų ir ekonomikos finansų komitetai. Prašau. Liudvinavo pagrindinė mokykla siūloma sujungti su Vilniaus Lazdynų vidurinė mokykla, kadangi Liudvinavo pagrindinėje mokykloje visi vaikai mokosi jungtinėse klasėse, tačiau atsižvelgusi tai, kad vis tik tai mažiesiems vaikams mokykla būtų kiek galima arčiau namų, pradinių klasių mokinius, mes siūlome palikti tose pačiose patalpose, sudaryti galimybės jiems mokytis arti namų, o vyresnių klasių mokinius, jeigu bus toks poreikis, organizuosime pavėžėjimą iki Lazdynų vidurinės mokyklos. Užsirašysiu kalbėti nėra. Kolegos, galim pritarti bendrų sutarimu? Ačiū. Sprendimas priimtas. Dėkui ponui Petroniui už pristatymą. Taip, kitas 14-asis darbotvarkės klausimas dėl sutikimo perleisti UAB Vilniaus energija akcijas. Svarstymas. Prašom, pristato Vilniaus šilumos tinklų direktorius ponas Kasrauskas. Komitetai svarstė finansų ir ekonomikos du kartus. Svarstė klausimą, bet sprendimo nepriėmė plėstros komitetas. Prašau. Gerbiamas merė, gerbiamas tarybos nariai, jūs gavote visą dokumentų paketą susijusiu su šiuo klausimu. Nežiūrint į tai, aš trumpai pabandysiu akcentuoti tai, kas yra svarbiausia būtent šitame akcijų perleidime. Jūs matote ekrane. Turbūt pagrindinį vaizdą taip, kaip yra akcijos įsidėstę šiuo metu, kas yra pagrindinis akcininkas, kokios yra dukterinės įmonės. Šiuo metu
Šiuo metu Vilniaus energijos akcija, akcijas valdo Dalkia SAS dukterinė įmonė, Dalkia International. Jai priklauso Vilniaus energijos akcijos. Ir tame skaičiuje Vilniaus energijos Lietuvoje ir Litesko. Kadangi Europos rekonstrukcijos plėtros bankas ir Pasaulio bankas į Baltijos šalių ir Rusijos regioną žiūri kaip į labai turintį didelę perspektyvą, todėl nusprendė investuoti į šį regioną. Tuo tikslu buvo sukurta nauja kompanija, kuri valdo ir valdys naujas Dalkia įmonės Lietuvoje esančias Latvijoje, Estijoje ir Rusijoje. Toks akcijų perleidimas susijęs su papildoma galimybe pritraukti lėšų investiciniam projektam šiame regione. Todėl buvo būtina Baltijos regiono ir Rusijos bendrovė akcijas įskirti į atskirą įmonę. Anksčiau Dalkia International, kaip matote, jinai valdė įmonės Rumunijoje, Bulgarijoje, Prancūzijoje, turbūt Didžiojoje Britanijoje. Reiškia, bet tikslinės investicijos Europos plėtros ir Pasaulio banko, reiškia, iš tikrųjų iššaukė tokį poreikį, kad tai nauja bendrovė, kuri būtų tik tai to regiono ir tos investicijos, kurios būtų numatyta, būtų tik tai į tą regioną. Europos banko ir Pasaulio banko dalyvavimas tai regione, tai yra ir garantas, kad tai tos investicijos bus, tai yra ir kontroliai, ir skaidrumui. Taip pat atsiranda žymiai didesnės galimybės būtent šiuo atveju ir Lietuvai pretenduoti į investicinius projektus ir gauti žymiai didesnį finansavimą. Naujoje bendrovėje Dalkia turės pagrindinį akcijų paketą. Artimiausių metų mums žinoma, kad ši nauja bendrovė turėtų vadintis Dalkia Eastern Europe. Taip pat noriu pabrėžti, kad ši žingsnis yra formalus, padedantis pritraukti daugiau investicijų. Todėl jis nekeičia nei mūsų egzistuojančios sutarties, šiuo atveju, jūs žinote, nuomos sutarties, išlieka tas pats laiduotas, šiuo atveju laiduotas išlieka Dalkia SAS, tai yra pagrindinė įmonė, kuri savo kapitalų laiduoja už Vilniaus energijos įsipareigojimus. Viso šilumos ūkio turtas toliau priklausys Vilniaus miestui. Spekulacija, kad bus operacijos kažkokios, tai Vilniaus šilumos tinklų turtu nėra pagristos, tai nėra susiję dalykai. Taip pat nėra susiję dalykai, kad tai įtakos šilumos tarifui. Tai taip pat nesusiję dalykai. Dalkia ir toliau valdys Vilniaus energijos akcijas tik per kitą savo dukterinę bendrovę. Tuo noriu pasakyti, kad Vilniaus miestui tai nėra jokių reiškia įsipareigojimų, tai yra formalus akcijų perleidimas, o mums yra tuo naudingas, kad dalyvauja tokios institucijos kaip Pasaulio ir Europos bankas, kuris tuos procesus leidžia tik tai vystyti. Aš turbūt turėčiau atsakyti gerbiamo Sisėno, mačiau komitete yra atskira nuomonė, tai dėl būtent sutarties, kur sako, kad pagal sutartį mes negalėtume to padaryti. Tai aš vis tik tai pacituosiu sutartį. Pagal kurį punktą toj sutartį, kaip sakyt, matyt, gerbiamas Ticienas antro punkto nepaskaitė, perskaitęs pirmą. Tai aš jums paskaitysiu antrą punktą, nereikės tada. Per visą nuomos terminą naujos bendrovės akcijos nebus parduodamos, perdadamos ar kitaip perleidžiamos pagal perdavimo opciono ar bet kokią kitą sutartį trečiai šaliai bei iš anksinio savivaldybės sutikimo raštu, kurio be pagrindo, be protingo pagrindo savivaldybė neužlaikys. Reiškia, tai yra sutartyje numatytas mechanizmas, kokiu būdu galima perleidinėti akcijas. Tai yra, tokiu būdu mes ir gavom prašymą, kad remiantis tuo būdu mūsų Dalkia paprašė ir pritarti savivaldybės pritarimo būtent tokiai operacijai. Tai, gerbiamas mere, tiek. Tai dėkoju pranešėjai Vilniaus šilumos tinklų direktoriui ponui Keserauskui. Ačiū. Svarstymo procedūra. Yra užsirašę kalbėti ponas Benkauskas, ponas Urbanavičius, ponas Alekna, Benkutskas, atsiprašau, ponas Alekna, ponas Sisėnas ir meras. Prašau, tada pirmasis ponas Benkutskas. Viskas. Ne, ponas direktoriu, ačiū. Viskas, klausimo nebus.
3 minutės, frakcijos vardu 5. Gerbiami kolegos tarybos nariai, balandžio 19 dieną visi šioje salėje prisiekėme atstovauti vilniečius ir ginti viešą interesą. Net nebejoju, kad dauguma iš mūsų šitos priesaikos žodžius tarė nuo širdžiai jais tikėdami. Ir šiandieną, balsuodami dėl šito klausimo, mes turėsim puikią galimybę parodyti, kiek mums rūpi vilniečių interesai. Per šią savaitę nuo šito klausimo pateikimo taip ir nebuvo atsakyta iš opozicijos iškeltus klausimus. Nebuvo paneigtos abejonės dėl šito projekto skaidrumo ir naudos arba žalos miestiečiams. Todėl kviečiu laikytis duotos priesaikos, išlikti sąžiningais prieš savo sąžinę ir nepalaikyti šito sprendimo projekto. Dėkui. Dėkoju. Ponas Urbanavičius. Gerbiamieji, iš tikrųjų 2002 metais labai gražiais argumentais, ar net ne argumentais, buvo įtikinta, kad reikia pasirašyti tam tikrą sutartį su įmonė šita. Po to šita įmonė pradėjo gyventi savo gyvenimą, daryti darbus, kurie vilniečiam dėja, bet nepatinka, tai yra kelti pastovę energijos kainas. Kažkas žadėjo tas kainas sumažinti, bet jos vis tiek kyla, nepaisant pažadų. Ir galiausiai, kaip paaiškėjo, kad ne visiškai laisva valia, kai kurie tarybos nariai tą darė, kad buvo valdomi kažkokio šeimininko lyg maronetės, tai nepakliukim į tą situaciją ir nesiduokim valdomi lyg marionetės. Ačiū. Gilus pranešimas. Taip, ponas Alekna. Gerbiami tarybos nariai, aišku, mes, ko gero, turim kažkokį vaizdą susidarę ir apsisprendę, kaip balsuosim dėl šio klausimo, tačiau aš noriu tik tai priminti galbūt keletą tokių faktų, kur galbūt ne visiems žinoma, kad 2003 metais gruodžio 24 dieną jau vieną kartą mero potvarkiu buvo leista perleisti akcijas. Tai aš manau, kad jeigu mes kartais ir apsispręstume neleisti perduoti Vilniaus energijos akcijas ir tai, jeigu iš tikro tai yra taip skaidru ir tą geriausiai žino pats meras, tai gal jisai galėtų pakartoti tą patį veiksmą savo mero potvarkiu, priimti tokį sprendimą ir sutikti leisti Vilniaus energijos akcijas, perleisti dukteriniai įmoniai. Ir aš manau, kad iš tikro tie, kurie paskui džiaugsis šito sprendimo gerais rezultatais, galės padėkoti merui. O mes iš tikro neturim tos galimybės labai būti užtikrintais, neturėdami nieko prieš Dalkiją, kaip po gerą verslo įmonę. Tačiau mes neturim informacijos iš tikro tos, kuri padėtų mums apsispręs, nes, kaip jau buvo minėta, ne vieną kartą klausim, bet apar to, kad girdim žodinius patikinimus, kad iš tikro čia viskas tvarkoj, tų žodinių patikinimų, kaip sakant, dokumentais mes pagrindimo dokumentais nematom. Tai vėlgi, kad, kaip ponas Kesarauskas sako, kad vilniečiai nuo to nenukentės, tai yra tik tai Kesarausko teiginys. Bet niekas negali duoti garantijos, kad iš tikro tos investicijos, kurios bus padarytos į šilumos ūkį, 2017 metais nepadarys Vilniaus miesto savivaldybės įkaitę, kai mes turėsim tas investicijas, kurios bus padarytos virš sutarties, kurios yra numatytos 2002 metų sutartyje. Mes privalėsim jas išpirkti, o turint omeny, kad šiuo metu biudžetas yra praskolintas, mes tiesiog lėšų tam neturėsime. Tai aš kviesčiau visus vis tik tai ir merą neskubėt, padarykim pertrauką svarstymę.
įsigilinkim į šitos klausimus, gaukim visus atsakymus. Ir tada ramia sąžinė, priimkim sprendimą. Dabar per savaitę skubant siekt, kuo greičiau perleist Vilniaus energijos akcijas, iš tikro tai manyčiau, kad elgiamės labai neatsakingai. Dėkuoju ponai Aleknai. Toliau kalba pagal eilę ponas Cicėnas, po to frakcijos vardu Jonas Pinskus. Prašau. Gerbiamas merė, gerbiami tarybos nariai, aš norėčiau frakcijos vardu Tvarka ir teisingumas ir pasisakyti trumpai, kadangi šiandien paslaugų komitete buvo svarstomas klausimas, be abejo, jo buvo 3 už ir 2 prieš, aš pasakiau ir išdėščiau savo atskirą nuomonę, kadangi komitete buvo toksai, nu, abejojančių. Ir noriu pasakyti tą, ką ponas Keserauskas va čia tėjas nepasakė, tai pasakė pirmą dalim, kad tą gali taryba daryti, be abejo, gali daryti. Tas akcijas, jeigu taryba prabalsuos, galima perduoti bet kur ir bet kam. Bet rezultatė, ko mes laukiam, mes visi kalbam ir deklaruojam savivaldybei ir visuoj spaudoje, kad mes pritraukiam bankus investicijam. Vien dėl to, kad ateis investuotojai ir padarysim didžiulius darbus, sumažinsim kuro, sumažinsim kainą šilumos. Mes pateikdami tas investicijas, kurias galbūt numato ir ateis, jie investuos, bet aš noriu kontekste pasakyti nuomos sutarties. Nuomos sutartis, ką sako, yra sąrašas patvirtintas darbų, yra numatytos lėšos sutartį, ir tas darbų sąrašas turi būti vykdytas ir jis jau yra baigiamas vykdyti. Ir tos lėšos, kur yra numatytos, yra padengti visi darbai, tai yra amortizaciniai atskaitimai. Sekantis, jeigu sutartį yra taip parašyta, jeigu investicijos yra įvykdomos papildomai, kurios nėra numatytos šitame sutarties sąraše, tai yra papildomos investicijos ir jos nuomos sutarties gale reikia savivaldybei nupirkti. Tai ta, ką ponas Alekna paminėjo, tai yra vienas iš kertinių ir svarbiausių dalykų, ar savivaldybė turės kuo nupirktas, nes yra advokatų, 2 kontorų išaiškinimas advokatų, kad vis dėlto privalės nupirkti. Bet jeigu mes neturėsim pinigų, advokatai išaiškino irgi taip, galima bus atsiskaityti ir turtu. Taip kad, ko gero, jeigu mes šitą paleidžiam mechanizmą ir šiandien prabalsuojam, matomai sekantį žingsnį yra aiškus, kad galim ateity mes Vilniaus energetikos turto ir netekt. Ačiū, labai rimtai pagalvokit. Dėkuoju, ponas Pinskus. Mili tarybos nariai, susidariau nuomonę, kad turbūt skirtingai nuo konservatorių, skirtingai nuo darbo, nuo tvarkos ir teisingumo frakcijos, darbo partija tikrai labai atidžiai išnagrinėjo šitą klausimą. Darbo partijos frakcija buvo asmeniškai pasikvietus visus dalyvius. Mums buvo atsakyta į visus klausimus, mes gavom atsakymus. Netgi tokį klausimą, ar galėtumėm, pasinaudodami šiuo sandoriu, mes peržiūrėti netgi sutarties sąlygas ir peržiūrėti tas blogas vietas ir perdaryti. Teisiškai mes to peržiūrėti negalim, kadangi tai yra visiškai kitas sandoris. Tai yra Dalkijos įmoniai kaip perpasiskirstimas įtakų, sferų, darbų ir finansų. Tai jokios įtakos mums neįtakoja šilumos tinklų su Vilniaus energija. Absoliučiai tai tas neliečia. Ir kalbėti tokius absurdus, arba iš vis nieko nekalbėti be jokių argumentų, tik tai kad prieš. Nežinau, manau, kad meras pateiks argumentus, iš vis man stebina Raimondo Aleknos pasakymas, yra patarėjęs prie ministro pirmininko. Manau, visus dokumentus parodys meras, kokie dokumentai, pageidavimai ir prašymai ir sutikimai yra iš vyriausybės.
Tai dabar atstovas vyriausybės mūsų taryboje kalba arba nieko nekalba. Absurdus kažkokius. Tai aš manyčiau, kad gerbiamų tarybos nariai, nu įsigilinkit jūs pagaliau į tuos reikalus ir nedarykit tokių dalykų, nesijuokinkit mes prieš Pasaulio banką, prieš Europos banką. Ir ar mums reikalingos investicijos? O Vilnius atstovauja Lietuvą šiuo atveju. Dėkoju ponui Jonui Pinskui. Gerbiami tarybos nariai, aš žinau, kad kartais politinė konkurencija užtemdo protą, akis, širdis ir taip toliau. Ir dažnai sakomas melas, netiesa. O dar blogiau, kada iš esmės bandoma kenkti arba Vilniaus miesto gyventojų ir valstybės interesams. Na, mane stebina tie visi pasakymai skubiai, per savaitę ir taip toliau ir panašiai. Na, šiuo atveju į Vilniaus miesto savivaldybę minėta kompanija su prašymu kreipėsi dar praėjusiu metu gruodžio lapkričio mėnesį. Dar šiuo metu vasario mėnesį šis klausimas buvo įtrauktas į tarybos darbotvarkę pono Aleknos vadovavimo metu ir buvo projektas suderintas, tačiau iš darbotvarkės buvo ištrauktas vien dėl politinių motyvų – rinkimai, koalicijos ir panašus dalykai. Na, o dabar aš tik tai pacituosiu ir pateiksiu dokumentus, kuriuos tikrai turėtų, žinot, yra žmonės, kuriems laikai nėra informacijos. Nu, aš nieko man nemačiau, nu, nieko nežinau. O tiem padedi parankas, skaityk, čia informacija, nieko nežinau. Kai nieko nenori žinot, niekada nesužinosi. Tai aš tik cituoju dokumentus. Pasaulio banko kompanija International Finance Corporation kreipėsi į Lietuvos Respublikos vyriausybę, kurios steigėja International Finance Corporation 2010 metų birželio 4 dieną. Štai raštas. To pačio prašymas. Tai yra lygiai prieš metus kreipėsi į vyriausybę kaip dalininką International Finance Corporation, ar jie neprieštarautų, nes pagal tam tikrą jų punktą Lietuvos valstybė galėtų prieštarauti tokių investicijų darymam būtent šitame regione ir tai būtų privalomas sprendimas vyriausybės. Taigi mes toliau skaitome, Lietuvos Respublikos finansų ministerija birželio 6 dieną įsiunčia užklausimus energetikos ministerijai, ūkio ministerijai, aplinkos ministerijai. Būtent su prašymu pateikti nuomonę, ar pritarti International Finance Corporation prašymui, kad didinti investicijas į minėtą Dalkijos kompaniją, naujai steigiamą holdinginę kompaniją, iki 100 milijonų eurų. Taigi, skaitam atsakymas. Pradėsime nuo Lietuvos Respublikos ūkio ministerijos. Atsakymas Lietuvos Respublikos finansų ministerijai 2010 metų birželio mėnesio 14 diena, numeris 3463. Cituoju, dėl tarptautinių finansinių korporacijų planuojamų investicijų. Ūkio ministerija, susipažinusi su finansų ministerijos gauta informacija dėl tarptautinės finansų korporacijos priklausančio Pasaulio banko organizacijų grupai, planuojamo kapitalo investicijų į Dalkiją holdingo holdko, kurios galėtų būti investuojamos ir į Lietuvos dukterinės įmonės, pritartų minėtos grupės ketinimams atsižvelgus į galimas investicijas Lietuvos ūkio subjektus. Kiek suprantu, Pasaulio Banavičius yra ūkio ministro patarėjas. Tada labai man įdomu, ūkio ministras ar patarėjas, nu kas čia yra svarbiau šitoje valstybėje? Ir kaip galima, sakykime, tokiu būdu, na, šiuo atveju spjauti į barzdą tiesiai, nors tiesa, ponas Žilius neturi barzdos, kuris pasirašysi dokumentą, bet bent jau, sakykime, į veidą. Toliau, Lietuvos Respublikos energetikos ministerija. Atsakymas 2010 metų birželio 10 diena, numeris 1685. Cituoju. Dėl tarptautinių finansinių korporacijų planuojamų investicijų. Energetikos ministerija, susipažinusi su finansų ministerijos pateikta informacija dėl tarptautinės finansų korporacijos, priklausančios Pasaulio banko organizacijų grupiai planuojamo kapitalo investicijų į Dalkiją, kurios galėtų būti investuojamos į Lietuvos dukterinės įmonės, džiaugiasi gerais ketinimais dėl galimų investicijų į Lietuvos ūkio subjektus. Pasirašo energetikos viceministras Henrikas Bernatavičius. Na ir pabaigą cituoju finansų ministerijos pateiktus dokumentus vyriausybėje ir oficialiai, kaip mūsų vyriausybė balsavo minėtose tarptautinėse organizacijose. 2010 metų birželio mėnesį tarptautinės finansų korporacijos, kuri yra viena iš Pasaulio banko organizacijų, vykdomoje valdyboje buvo svarstomas 100 milijonų eurų investicijų į Dalkiją holdingo holdco projektas. Šias lėšas
Dalkija planavo panaudoti centralizuoto šildymo paslaugoms Baltijos šalyse konsoliduoti, bei sudaryti platformą kompanijos plėtrai į Rusiją bei kitas nepriklausomas valstybių sandraugos šalis. Finansų ministerija suderino šios sutarties sąlygas su energetikos, ūkio ir aplinkos ministerijomis. Nes International Finance Corporation šalis narė gali nesutikti, kad International Finance Corporation finansuotų įmonę veikiančią to šalies teritorijoje. Prieštaravimo nebuvo išreikšta ir sutartis tarp International Finance Corporation ir Dalkija buvo patvirtinta. Toliau, 2010 m. gruodžio mėnesį analogiška procedūra vyko Europos rekonstrukcijos ir plėtros banko direktorių valdybos posėdyje. Buvo svarstyta analogiška suma 100 milijonų eurų paskola Baltija Dalkija Baltika, tai yra naujai steigiama įmonei, skirta investicijoms į šilumos ūkio sektorių Lietuvoje ir Estijoje, bei galimai veiklos plėtrai į Latviją ir Rusiją, potencialiai ir NVS šalis. Pagal EBRD nuostatas šalis, kurios teritorijoje vykdomas projektas, turi teisę prieštarauti, bei tokiu būdu blokuoti projektą, bet kurio projekto vykdymo etapu. Tai yra iki jo patvirtinimo EBRD direktorių valdybos arba vėliau. Lietuva šiam projektui neprieštaravo. Finansų ministerija. Tretium atsakymai, kaip dabar Vilniaus miesto savivaldybė atrodys, kaip atrodo ministro pirmininko patarėjas buvęs meras Raimondas Alekna, ūkio ministerijos patarėjas ponas Urbanavičius, kur vyriausybė patvirtina ar sako, o dabar Vilniaus savivaldybė pasako, o mes nepritariam. Kaip atrodys, sakykime, šiuo atveju Lietuva, na, nedalkijos akise. Taip mes šiandien galim to sprendimo nepriimti. Ir nieko baisaus net nenutiks, tiesiog traukinys nuvažiuos kaip važiavo, o mes liksime ten, kur ir buvome. Tačiau, kokią žinią mes nunešam šiandien Pasaulio bankui, Europos rekonstrukcijos ir vystymo bankui, ką jie pasakys, kad šita valstybė, tiksliau net ne valstybė, šita savivaldybė nusprendžia nepriimti Pasaulio banko ir šitą IBRD investicijų. Nu, sutikit, kad truputėlį anekdotiška situacija. Ir baigiant pasakysiu dar apie logikos dalykus, nes suprantama, kaip sakant, kartais sunku galvoti, kaip galvojame apie politinę konkurenciją, nu, bet kartais pagalvoti tai reikia. Šiandien Vilniaus energijos savininkas yra 100% Dalkija International kompanija. Jeigu mes sutinkame akcijų perdavimui, tai naujos kompanijos, nauja kompanija bus nemaža dalimi akcininkai EBRD ir Pasaulio banko kompanija, kurios yra narės Lietuva. Taigi nuo šio sprendimo šiandien priklauso, ar Vilniaus energijos įmonės valdyme kapitale turės didesnį įtaką Lietuvos valstybė ar ne. Ir jūs tam prieštaraujat? Nesuprantu. Todėl tikiuosi, kad kolegos pritarsime. O tiesą sakant, manyčiau, kad aš turėsiu pasitikslinti pas ūkio ministrą ir taip pat pas ministrą pirmininką, ar jų patarėjai čia atstovauja su savo tokiais pareiškimais vyriausybės nuomonė, ar tai yra jų asmeninė nuomonė, ir kad būtų gerai, kad jie susiderintų. Dėkuoju. Dabar, kolegos, ne klausimo laikas, tačiau yra galimybė padaryti repliką dėl balsavimo motyvų. O tik tai šiuo atveju aš atsižvelgiant tai, ką ponas Raimondas Alekna siūlė, ir truputėlį vėlgi suklaidino tarybą. 2003 metais, kada meras, tai yra šiuo atveju aš pasirašiau minėtą sprendimą, tai buvo tarybos protokolinis įrašas, tai yra tarybos įgaliotas. Tai šiuo atveju taip turėtų būti tiksliai pasakyta, kas buvo 2003 metais. Ir kalbant apie šiandieninį sprendimą, tai aš nematau problemas. Jūs galite įgalioti merą Zuoką pasirašyti, kaip yra įgaliotas pirminiam projekte Raimondas Alekna. Čia dėl to aš problemas nematau. Tai, kolegos, dėl balsavimo motyvo, prašau, ponas Kaminskis. Na, žiūrėkite, gerbiamas merė, aš nesu mėgėjas ir šalininkas lyginamosios reklamos. Nepatinka man tokios frazės, kaip akis užtemdo kažkas ten, politinė konkurencija, dar kažkas. Man nepatinka, sakykime, dabartinio šilumos tinklų direktoriaus akcijos, sakykime, išplatinti pareiškimus apie pradėtus kažkokius ikiteisminius tyrimus. Ta puikiai galėjo padaryti prokuratūra. Pokalbėse su jumis jūs pasakėte, kad jūs manote ir komitetuose, ir kolegijoje, ir taryboje valdantieji turi prisiimti atsakomybę už savo veiksmus. Tai mes jums netrukdysime priimti tuos sprendimus jūsų daugumos balsais. Ačiū. Tik tiek norėjau pasakyti.
Mes nedalyvausime balsavime. Aš dėkoju, tai šiuo atveju natūralu, kad valdančioji dauguma visą laiką prisima atsakomybę. Tačiau labai svarbu, kad opozicija būtų oponuojanti konstruktyviai. Taip, replika dėl balsavimo, ponas Alekna. Gerbiamas merė, aš suprantu, kad jums labai svarbu, kaip jūs atrodo. Bet man nemažiau svarbu, kaip aš save suvokiu, kas aš esu, dalyvaudamas šitame sprendime. Ir turiu įpareigojimą nuo frakcijos pranešti, kad mūsų frakcija šito sprendimo priėmime nedalyvaus. Dėkui, ponas Lūdžionis. Ačiū, merė. Ar, sakykit, merė, nepanašu, kad mes už 37 eurų turėtoje akcininką aprengiam savo rūbais ir leidžiam į rytus svetimais rūbais prabangiais. Kodėl mes taip darome? Kodėl mes aukojamės dėl svetimų interesų, svetimų kapitalų? Dėkui už repliką dėl balsavimo motyvų. Ponas Asenas. Jo, ačiū. Kadangi bankai nežino sutarties ir nuomos sutarties, tai mes irgi frakcija Tvarka ir Teisingumas, kol įsiaiškins bankai, kokie yra sutartis sudaryta, nedalyvausim balsavime. Dėkuoju. Tai, kolegos, tada kviečiu balsuoti. Kas už? Tai, kad būtų, kad sutiktume, kad įmonės grupė Dalkija ir taip toliau kaip tekste, ir įgalioti Vilniaus miesto savivaldybės merą, pakeičiant pavardę. Ar visi balsavome? Balsavimas baigtas. 24 prieš 0, nėra susilaikę vienas. Mums trūksta kvorumui dėl to, kad keli tarybos nariai nedalyvauja tarybos posėdėje. Taigi balsuosime tada, kada turėsime kvorumą. Klausimas kol kas nėra priimtas. Dėkui. Keliaujame prie kito darbotvarkės klausimo. Tai gerai, tada, kolegos, darom pertrauką, palsėsim iki 16:00, ar priimtina pusvalandis. 16:00. Ačiū.
Yeah.
Thank you.
Дальше,
Thank you.